Sveiki draugai, šiandien mes sveikiname su jumis iš Lekėčių miestelio, kuriame įsikūręs Čekauskų etnografijos muziejus. Nuo šios vietos ir prasidės šis knygnešių žygis, nes čia tuo pačiu buvo įrengtas ir dalyvių registracijos centras. Tai vieta, kur medžio kvapas ir senųjų amatų dvasia tebėra išlikus gyva. Tai aistros, atkaklumo ir pagarbos praeičiai rezultatas, kurį 2010 metais įkūrė sertifikuotas tradicinių amatų meistras Gintas Čekauskas. Užėjus vidun apima jausmas, lyg patektumėte į tikrą senų laikų amatininko dirbtuvę, kur tiesiog laikas sustoja. Muziejaus širdis neįtikėtina, per 600 vienetų siekianti oblių kolekcija. Seniausias eksponatas yra 1838 metų parsivežtas iš Panevėžio. Be to, čia rasite senovinį skiedrų gaminimo staklyną ir kitus medžio bei buities įrankius menančius XIX amžių. Taip pat norintiems, muziejaus savininkas Gintas Čekauskas mielai supažindins jūs su seniausiais amatais ir skiedrinės stogdengystės tradicijomis. Na ką, žygeiviai baigia ruoštis ir eisime į lauką, kur mūsų jau laukia organizatorius. Žygis bus su vedliu, žygiuosime visi vienoj grupiai, aš būsiu jūsų vedlys, šalia mane stovi mano padėjėjas, čia bus galinė sauga, jis eis gale, tai vat visi vienoj grupiai gražiai reisim. Aš priekyje, visi, kaip sakant, jūs iš paskos vorelė ir gale, kaip sakant, galinė sauga. Nes bus tokių teritorijų, kai kur ir ne takeliais, bet tiesiog azimūtų per mišką, pelkėmis, tai nenuklyskite, nepasimeskite visi viena grupė, kaip išeisim, taip ir pareisim. Bus keli sustojimai, bus vienas ilgas sustojimas, kur bus pietus, bus dar pora tokių trumpesnių sustojimų, kur šiaip sustosim palsėti. Tai va, pranešiu, ten sustosim ir toliau eisime. Jeigu kažkas neįvertins savo jėgų, nebegalės paeiti, tai visi prieikite prie manęs, pasakykite, turi žemėlapius, parodysim, yra trumpesnis kelias, kaip sugrįžti į finišą. Ir bus žygio metu dar ir papildomų užduočių. Taip kad ne šiaip žygiuosit, bet dar ir nuotykių. Turėsit knygnešiškų nuotykių. Tai va, tai tiek ir dabar judam. Iki pietų. Jeigu teisi, tai Na ką, ir su šia smagia gausia žygeivių grupe ir pradėkime šį žygį ir pakeliui viską parodysim ir papasakosime, ką pamatėme. O, su lasdom tikras žygeivis. smagiau. Pasibūkit kuprinė jau vietą pasidarė. Labas rytas. Sveiki. Taigi pažiūrėkim, kas inkilė slepiasi. Ogi čia Daiva Daivulė su fotoaparatu, kuri visą žygį fotografavo mus. Netaip toli paėjus buvo pirmasis mūsų sustojimas prie Lekėčių didžiojo šaltinio. Tai ilgiausias ir vandeningiausias šaltinis, dovanojantis nuolat čiurlenantį tyrą vandens srautą. Vietos tradicijos ir legendos teigia, kad šis vanduo yra stebuklingas. Vanduo yra itin švarus ir tinka gerti net kūdikiams. Tai va čia mūsų žygeiviai irgi įsipylė šio vandenuko ir biški pailsėję, neužilgo toj keliausime toliau. O čia galite pamatyti, kiek gausiai buvo susirinkę dalyvių. Papulsit į kadrą. Kaip smagu matyti šitaip smagiai nusiteikusius dalyvius. Čia mūsų žygio fotografė Daiva vaišino dalyvius savo gamybos natūraliais lašinukais. Čia tarptautinė kalba. Žygėjų. Ne, tai jau aš kaip pažiūriu. Žygyje buvo tokių vietų, kur ir susiaurėjimai visokie, tai biški teko pastovinėti.
Buvo ir tokių vietų, kur medeliai nuvartyti, tai biški kojelės teko aukščiau pakelt, o čia šitoks medis išvirtas, gamta negailestinga. Kaip matote, danga gan greit keičiasi ir čia per tokias kaip dirvas teko eiti ir šiek tiek ir kalniukai prasideda. Pažiūrėkit, kokie dideli skruzdėlių namai. Balta vėliava. Čia per tokias tešlynės teko eit. Čia vyksta pasiruošimas šeimyniniai bendrai fotosesijai ir ant pačio galo video pamatysite iš Daivos fotoobjektyvo, kaip viskas atrodė. O čia ir vedlys mūsų priekyje. Matote, tokių vietelių, kur teko biškį peršokinėt, buvo ne viena. Ir kaip matote, trasa tikrai buvo su kalniukais, čia dar tik pradžia, palaukit, pamatysite, kas bus toliau. Super. Liuks. Tokie dalyviai, kur šypsosi ir gerai nusiteikia, tai šį žygį padaro dar gražesniu. Šitas mūsų sustojimas pasistiprins, sušilt, atsigert arbatėlės ir tuoj pamatysit, prasidės linksmumai. Opa. Jo. Oi, aš net nemačiau. Čia jau vietomis prasidėjo statesnės nuo kalnėlės, biškį ir į kalnėlės, bet čia dar nieko. Kai kurie žygeiviai leidosi visokiais būdais, kaip tik išėjo. Ir čia tai vien kaip tankas nusileido grinai. Gerai. Ačiū. Na ką, keičia muziką į biškį dramatiškesnę ir pradėkim nuotykius. Nuokalnės statėja ir vietomis net sunku būna išsilaikyti ant kojų. Kas lipa per medžius kaip Tarzanas, kas lipa tiesiai, kas per šoną, kaip tik kam išeina, tai priveikinėjam tos kalnus. Svarbiausia kaip šita moteriškė, smagiai ir pozityviai nusiteikti, tada viskas įmanoma. Kaip matote, kalniukai pareikalauja jėgų. Ką darai? O
čia šitaip atrodė mūsų žemėlapis ir verta paminėti, kad mūsų trasa buvo 22 km. Jeigu manėte, kad kalniukai baigėsi, tai jie dar tik prasideda. Šios nuokalnės tikrai itin stačios ir slidžios, tai visokiais būdais teko leistis. Buvom supranti piliakalnį. Reik bandyti. Nes mato, Šitais batais, tenais būčiau prapuolį. Atrodo, dariukas, kas galėtų pagalvoti su lakierkom, bet va, nu kaip... Ant akmens arba ant... Ir vargo nematau. Šitie kalniukai tikrai buvo gan status ir buvo gražu žiūrėti, kaip užtikrintai žingsnis po žingsnio visi kopia ir juda pirmyn. Daiva spėjo ne tik nuotraukų padaryti, bet ir video po to sukurt, nu nereali moteris, o šį čia va, matot, va, tokie kaip laiptukai pasidarė iš tų tešlynių, bet čia itin slidu buvo. Šiem žygeiviam nieko nėra neįmanoma, tikri ekstremalai. O čia kalniuko pačioj buvo status nusileidimas ir pamatysit baltai apsirengusi moteriškę, kaip jis sugalvojo. Pažiūrėkit, jinai sugalvoja medelį nulenkt žemyn ir padėt taip kitiem nusileisti. Super! Komandinis darbas. Labai šaunu. Na ką, kalnai įveikti, tikrai pagarba, visi šaunuoliai, nepasidavė, ėjo iki galo, tikrai super. Dabar suteiksim jums biškį ramesnių nuotaikų, bet žadėti knygnešiški iššūkiai dar bus. Tad žygiuojam toliau. Mes ruošimės morališkai. Jadagonių piliakalnis dar kitaip vadinamas Raguvos kalnu. Jo šlaitai yra statūs ir siekia apie 15-20 metrų aukštį. Ir ant jo galima užlipti šiais mediniais laipteliais. Ant šio piliakalnio viršaus yra toksai stendas su 3 ekotrasomis. Čia yra schemos ir trasos yra 5, 10, 17 km. Jos itin vaizdingos, paliksiu aprašymę nuorodą, galėsit pasižiūrėti. Toliau žygiavom tokiais laukais ir rūkas toks buvo, labai mistiškai atrodė. Pakeliui beeinant praėjom ir Pagonijos uolą, kur alpinistai laipioja. Čia ekotrasos žymėjimas. Ir šičia žmonių išradingumui ribų nėra. Po visų šių iššūkių atėjo metas atsikvėpti, pasistiprinti, tai ant 12 km buvo maitinėlė. Gal mane filmuot apvaldo. Pastovė. Ne. Jūs imkit pilną, aš jums tada. Šiame maitinimo punkte dalyviai buvo vaišinami grikiais su agurkėliu ir, kas mane dar nustebino, buvo ir kanapių sviesto dalyviam, kurie norėjo. Tai va, tau pietavė. Labai skanu. Tau pietavė. Pavalgiam. Tokius išradingus dalyvius visada labai smagu matyti ir kas nustebino, organizatoriai davė tokius laikraštukus senų metų aušros.
Nesat nešę. Gerai. Prašau. Ir aš noriu. Man duokit, aš Gerai. kiek to. Ginam. Nu, daugiau nebėra, matyt, maišų. Stokit man vieną. Aš nenešiu. Ir nešiau, ką čia? Įdomu. Nu, prašau. O maišas būtų nesudirbati. Taigi, kaip ir žadėjom, štai tas knygnešiškas iššūkis - nešti maišą su knygų ryšulėliu. Po biškelį artėjant link galo buvo dar šiokių tokių kalnelių. O čia tas knygų ryšulėlis iš arčiau kaip atrodė. Čia labai įdomi vietelė, nes čia ta vadinama pelkė ir kai eini to takeliu, tai tos kojos jos tokios kaip spiruliuoja net atrodo. To vandens biškį yra, bet taip nesušlampi labai jau daug. Trūksta tik raudonos kepurės ir raudonos aprangos ir atrodytų kaip tikras kalėdų senelis. Dar šiek tiek tokių iššūkių, kur kojas teko pakilnuoti. O čia įdomi tokia vietelė, nes čia eglių šakos tokios, kur ten nieko nematai atrodo. Knygnešys tikras. Turim, ką turim? Labai gerai. Ir kad ir kaip būtų gaila, bet geri dalykai vis tiek anksčiau ir vėliau turi baigtis, tai mes jau pasiekėm finišo vietą. Čia tokia senovinė magnetola dar buvo. Ir čia kiekvienas dalyvis gavom paliudijimus, tai buvo kaip diplomai su vardais, pavardėmis. Ir atkreipkite dėmesį, ne kilometrai, o varstai. Tai irgi labai įdomiai padaryta. Čia, kas nešė maišus, tai gavo tokius ženklelius. Čia mūsų traselė, kiek laiko ėjom ir 22 km. Ir čia tiesiog paliksiu su Daivos bei Aivaro nuotraukomis smų dalyvių smagiai nusiteikusių. O šį čia ant galo Daivos nuotrauką parodyti jum, kiek gausiai mūsų buvo susirinkę. Ir jeigu jum neprailgo šis video, tikiuosi, ir norit keliauti drauge, maloniai rekomenduoju užsiprenumeruoti šį kanalą ir susitiksime kitose kartuose. Iki!